vakaras visiems krepšinio sirgaliams. Su jumis sveikinasi BetSafe Lietuvos krepšinio lygos kovų batalijos ir jūsų ekranuose Utenos miestas. Ir šiandien čia Utenoje principinis mūšis Utenos Juventus komandai. Juventus ir ryto Utenoje didžiai zyliai vien per ketvirtą kelnį pelnė 14 taškų. Čia Marius Rungauskas. Taip. Nori būti komandinis galbūt žaidė. Eimantas Bendžius, paliktas laisvas, grubi klaida gynyboje, tokio žmogaus, tokio komisijos. Bučkauskas, jo perdavimas Gebenui, Gebenas puikiai, Šikui. Puikiai, kaip kamuoliu dalyjasi Uteniškiai ir Gebenas. Faltas. Šikšnius, jis gauna pirmąją progą pasižymėti ir kapitono ranka. Jis Eimantas Bendžius, sudėtingas perdavimas. Gera, Bendžius gynyba. Ir DJ Sylį. 4 iš eičiai sylį, nepataiko iš vidutinio nuotolio. Vidgai Parnas Butkevičius pamušė kamuolį. Ir Eimantas Bendžius, dar vienas jo tritarai kartą džiaugiasi laimėjimu Uteniškiai. Po tos dvikovos 13 pergalių iš eilės iškovojo rytas. Čia Vaidas Girdžiūnas. Geinsas atšokęs, atakuoja. Vaikus metimas individualios. Geinso pastangos. Juventus komandos žaidėjai prieš Efodą lieka Dimšą į pagalbą. Reina Čepukaitis. Tris Uteniškių kaip lėsta ir puikiai Radzevičius skaito žaidimą iki galo. Kristipčevičius anksčiau. Vieną iš 7 tritaškių patakė penktas dvikovas. Ir dar toliau užsivedusi Juventus ekipas. Vietinė publika neišvydo. Nilhemo geras perdavimas ir čia Butkevičius bandė nurašyti 12-0. Buvo pademonstravęs ir Gebenas atsitraukė nuo Girdžiūno, kaip neįvertino. Numerio pozicijoje turi. Nerezultatyvių krepšininkų Urbonas, o čia Derekas Nytėmas. Ir ten dega toks skaičiukas. Rungauskas, arčiau krepšio. Ir Kurščikas. Matėme, Juventus gynėsi neblogai. Super sudėtingą metimą pataikė Nytėmas. Čia chaotiška ataka. Marius Rungauskas ją paverčia į harmoniją. 40-0. Ir jis yra pataikęs tik 3 metimus iš 8. Čia Keisas. Pasvalio Panevėžio komandomis rinko minusinį balą, Parachovskis. Na taip, manau, rytui reikia daugiau žaisti per DJ Sylį. Į pagalbą ateina ir Arnas Butkevičius. Šikšnis, 3 taškai, 8-asis Juventus komandos pataikytas. Pralietas kraujas, taip ir yra. Zacharovas bandė parodyti jo situaciją. Čia persvarą išsaugo Juventus ekipo. Čia vėluoja, Ekodas vėluoja. Gera buvo. Tritaškio linijos ginasi prieš žovą ir kova dėl kamuolių nukenčia. Ir ataka žemė oras, kapitonas pameta kamuolį Martinui Gebenui. Galingas dėjimas iš viršaus. Dar sykė 2 sekundės iki atakos pabaigos. Guščikas aukštai pakilęs. Kokia pasyvi. Didžiai Sylį prieima kamuolį. Gebenas laiku nepriartėja prie Didžiai Sylį. Sudelsė Gebenas. Dimas tačiau sudeginta jau ir 9 sekundės atakos. Gebenas laisvas iš toli atakuoja Martinas. Gebenas ir pataiko tritaškį į metimą. Jūs komandos tritaškį. Guščikas ar ir kitas aukštaugis pataikys. Taip ir yra. Abu priekinės linijos žaidėjai pataiko. Didžiai Sylį. Pataiko. Geriausias sprendimas 11-20-19 yra pataikė Uteniškiai. Čia Derekas Nytėmas, 3 taškai. Didžiai Sylį, arčiau krepšio. Nepataiko Didžiai Sylį dėl Karolio Kovarskis. Tvarko toliau reikalus Bolter, pradėjo žaisti Uteniškiai. Vos nesuklysta Tomas Dimša, čia Rukauskas iš toli degina krepšio. Desperatiškus tritaškius metimus. Derekas Nytėmas iš toli, 3 taškai. Derekas Nytėmas. Reikia galvoti apie metimą. Šikšniai galėjo atlikti perdavimą. Koks metimas. Tolis Bičkalakovskis. Tritas labai stiprų charakterį pademonstravo lemio momentu ir švenčia pergalę. Artiomas Parachovskis ir DJ Sylį buvo rezultatyviausi savo komandos gretose. Kartu jie surinko po 22 taškus.